Sveiki, brangieji. Permainingam pavasariu šėliojant, vienas dalykas nekinta – noras skaityti. O kai visų grožių darėsi skleidžia akcija Lietuva skaito, mums belieka iširdies pasimėgauti skaitimo džiaugsmu. Gegužės 7-ąją akcijos Lietuva skaito rengėjai, Lietuvos leidėjų asociacija ir Lietuvos spaustuvininkų asociacija kviečia į rankas paimti knygą. Knyga jūsų rankose – tai bilietas į iškilmingą spaudos atgavimo, kalbos ir knygos šventę. Ši akcija jau vyksta antrus metus ir praėjusiais metais, kada taip spontaniškai pabandėm ją suorganizuoti, mes pamatėme, kad ji tikrai yra labai reikalinga ir jinai labai linksma, todėl kad jos misija yra pakviesti visus skaityti. Ir ne tik tai spaudą paminėti ir vėl paženklinti, ir ne tik tai kalbą, bet vat štai per tą knygą, kurią mes kviečiame visus gegužės 7 dieną 12 valandą atsiversti ir skaityti kartu, ta knyga mus ir sujungs ir spaudoje, ir kalboje, ir knygos šventėje. Šiais metais gegužės 7 diena yra šeštadienis, todėl renginiai tikrai skirsis nuo praėjusių metų ir jų bus kur kas gausiau ir daugiau įvairiausiose miestuose ir miesteliuose. Jeigu pernai mes organizavome renginius 8 miestuose, tai šiais metais netgi 34 miestai įsijungia štai į tokią akciją ir pakviesiu jūs skaityti bibliotekose, knygynuose, viešosiuose erdvėse, kavinėse, galbūt jūs nustebins skaitantis aktoriai. Renginių labai daug, jų yra labai gausu ir sunku paminėti visus, todėl galima galbūt tos pačius tokius didesnius išvardinti, nes mes skaitysime visur, skaitysime Gariūnuose kartu su Rimantu Kmita, Aiste Kisarauskaite ir Audriumi Jakučiūnu, skaitysime tiesiogiai per LRT 12 valandą, pradės skaitimus Renata Šerelytė ir Audrius Rakauskas, taip pat pakvies Lietuvių kultūros ir tautosakos institutas skaityti Marcelijų Martinaitį visą dieną, vyks ekskursijos, taip pat praktiškai visų miestelių bibliotekose, kurios dirba šeštadienį, jūs galėsite susitikti su savo mylimais autoriais, žiūrėti spektaklius, praleisti laiką kartu su visa šeima. Japonai sako, kad gyvenimas – tai rasos lašelis. Tad kviečiame pasivaikščioti po ryto rasos sodą ir atsigerti gyvenimo iš skaidrios japonų gamtos versmės. Ar pamenate pasaką apie gerąją fėją su stebuklinga burtų lazdele, kuria mostelėjus išsipildo bet kokios svajonės? Sakote, taip nebūna? Šis pasakojimas beveik kaip pasaka. Tik vietoj burtų ir stebuklų lazdelės čia medelis, padėję žmogui atrasti save, sugražinę sielos ramybę, leidę sutikti pasaulyje draugų ir bendraminčių, daugelį Lietuvos žmonių supažindinę su svetima kultūra, suartinęs tautas. Taip prasideda Kęstučio Ptakausko knyga Ryto rasos sodas, kuris skaitytoje perkelia į japonišką kultūrą, leidžia geriau pažinti jos tradicijas, supažindina su dzeno sodais, arbatos ceremonija, bonsų estetika ir menu. Bet svarbiausia, tai knyga apie žmogaus ir gamtos santykių darną, žmogišką ryštą, gyvenimo prasmės paiešką ir svajonių siekimą. Grįžęs iš Afganistano man buvo labai sunku surasti dvasinę ramybę. Ir kažkaip tai atsiktinai man papuolė į rankas bonsai medelis. Ir man buvo labai įdomu, kaip tas toks mažas medis gali augti Indijoje. Aišku, pradėjau ieškoti literatūros, tos literatūros nebuvo, bet šiaip ne taip aš bandžiau dirbti ir formuoti bonsai medelius. Aišku, jau truputį vėliau išėjau į Europą, gavau literatūros ir mano ir kvalifikacija truputį augo. Ir po 8 metų irgi labai atsitiktinai papuolė irgi nuotrauką su japonišku sodu. Nu, tada irgi užvirė toks didelis jaudulys ir aš tada tariau savo, kad aš savo jėgomis turiu sukurti tokį sodą ir tai vienintelis kelias į mano dvasinę ramybę. Dekoratyvinių medelių meistras, pasaulinio lygio bonsų instruktorius Kęstutis Ptakauskas, remdamasis asmeninę patirtimi, knygoje dalyjasi savo atradimais, pasakoja apie tekančio saulės šalies sodų kultūrą ir filosofiją, kurią pritaikė kurdamas savo ryto rasos sodą Lietuvoje. Šioje knygoje Lietuvos skaitytojams atskleis, ką simbolizuoja japoniškam sode akmuo, vanduo, augalai, ką reiškia akmeninis takelis,
akmeninis dubuo su vandeniu. Taip pat, aišku, mes neįsivaizduom japoniško sodo ir be arbatos gėrimo ceremonijos, bonsai. Nes bonsai, žinant bonsai formavimo techniką, leidžia valdyti ir reguliuoti sodo, patį sodą, medžių augimą. Taip pat japoniškas sodas neįsivaizduojamas ir be dzen sodo, tai yra sausieji akmenų sodai, kurie yra skirti meditacijai. Taip pat, ką japoniškam sode reiškia sezoniškumas, yra apie žibintus, tiltelius, tai daug tikrai tokios informacijos yra su yra įdėta ir pakankamai labai paprastai ir aiškiai viskas parašyta. Tai tikiuosi, kad šita knyga tikrai turės ne tik tarp gyventojų, bet ir tai bus labai gera medžiaga žmonėms, kurie studijuoja landšafto architektūrą. Skaitydami knygą taip pat sužinosite, kodėl kuriant japoniškus sodus toks svarbus sezoniškumas, galėsite pasigrožėti Kyoto imperatoriškojo sodo vaizdais. Knygoje, gausiai iliustruotoje spalvotomis autoriaus asmeninio archyvo nuotraukomis, rasime ir patarimų, kaip mažoje erdvėje susikurti savo sodą. Albumo autorius vilėsi, kad knyga paragins žmonės ugdyti meilę gamtai, išmokys stebėti, mylėti ir saugoti augalų pasaulį. Taip pat tikimasi, kad albumas paskatins domėtis kitų šalių istorija, kultūra, ugdyti kūrybinį mąstymą ir atrasti tekančio saulės šalį Japoniją per jos tūkstantmetę istoriją ir tradicijas. Istorikė Ingrida Jakubavičienė kviečia artimiau susipažinti su Sofija ir Antanu Smetonomis. Jos knyga duetas atveria šios garsios šeimos gyvenimo užkulisius ir įtraukia į intriguojantį įvykių verpetą. Dviejų stiprių asmenybių duetas mokėjęs įveikti gyvenimo išbandymus ir nuolatos einantis pirmyn. Tačiau tai be galo skirtingų temperamentų asmenybės. Ji veržli, aktyvi, drąsi, ryštinga, jis santūrus, kuklus, linkęs į kompromisus. Nepaisant charakterio skirtumų, per ilgus santokos metus jie harmoningai papildydavo vienas kitą. Istorikė Ingrida Jakubavičienė savo knygoje duetas Antanas ir Sofija Smetonos pristato unikalų istorinį duetą, kuris suskambo ne tik asmeninio gyvenimo erdvėje, bet ir plačiame 20-ojo amžiaus Lietuvos istorijos kontekste. Ši knyga yra skirta Smetonų šeimai. Tačiau, kadangi jie visą laiką, praktiškai nuo santuokos pradžios, buvo politinio elito viršūnėje, taigi neįmanoma atsieti šios šeimos asmeninio gyvenimo nuo viso to Lietuvos politinio gyvenimo konteksto. Taigi paraleliai eina ir šeimos gyvenimas, ir Lietuvos istorijos įvykiai. Smetonų šeima vertinama nevienareikšmiškai, todėl knygos autorė, remdamasi istoriniais šaltiniais, bando išsklaidyti visuomenėje įsišaknijusius mitus, gaubiančius Antano ir Sofijos likimus. Mes žinome, kad šiame tarpukario naratyve ir dabar visuomenėje sklando labai kontroversiškų tokių vertinimų Smetono šeimos atžvilgių, labai daug neigiamų dalykų, tokia neigiama atmosfera atrodo gaubė šią pavardę. Tačiau kuo daugiau aš domėjausi ir kuo labiau gilinausi į šeimos laiškus, dokumentus įvairiausius, kitų tarpukario veikėjų prisiminimus, tuo daugiau pozityvios informacijos atsivėrė ir iš tikrųjų šita knyga parodo visiškai kitokį Antano ir Sofijos Smetonų paveikslą. Ir manau, kad iš tikrųjų ta pozityvi energija, kiek daug turi jos šita Smetonų šeima, na, padės įsklaidyti tą negatyvią atmosferą, kuri iki šiol tvyro. Knygoje rasite daug įdomių pasakojimų apie Antano Smetonos ir Sofijos lemtingą susitikimą, apie jų gyvenimą Vilniuje, kovą už Lietuvos nepriklausomybę, apie metus praleistus Kaune, pasitraukimą už Atlanto. Autorė skaitytojams linki pasivaikščioti Smetonų pėdomis, susipažinti su jų vertybėmis, charakteriais, interesais, juos supančiais asmenimis, išgyventomis istorinėmis aplinkybėmis ir taip iš smulkių detalių savo vaizduotėje susidėlioti Smetonų šeimos paveikslą. Labdaros ir paramos fondą Švieskime vaikus mes aplankėme tik jam įsikūrus. Prabėgo 3 metai ir mes domimės, kaip švietėjams sekasi šiandien. Paramos fondas Švieskime vaikus 2013 metais pradėjęs savo veiklą nešvaistė laiko veltui. Per šiuos metus buvo išleista 100 tūkstančių knygų tiražų, organizuoti 3 mažųjų knygų bičiulių festivaliai ir paskelbti nacionaliniai pasakų rašymo konkursai.
Per trejus metus buvo organizuoti ir trys nacionaliniai vaikų literatūros konkursai, kurių tikslas – paskatinti Lietuvos rašytojus kurti vaikams. Per šiuos metus daugiau nei 250 rašytojų pateikė savo rankraščius, o konkurso nugalėtojų knygos išleidžiamos ir dovanojamos šalies švietimo ir ugdymo įstaigoms. Šiandien išleista 20 naujų knygų skirtų vaikams iki 10 metų, kurių tiražas siekia 380 tūkstančių vienetų. 3 metai jau kaip gyvuoja. Išleista 100 tūkstančių knygų, aš taip skaičiau apie 400 tūkstančių, kurios yra padovanotos visom mokyklom, darželiams, vaikų globos namams, visom bibliotekoms. Tai 10 tūkstančių bibliotekų vaikams mes leidžiame ir dabar jau bus antras siuntinys mokykloms visoms ir visom įstaigom, kuriuose mokosi vaikai. Labai svarbios dovanos mokykloms ir vaikams, nes labai trūksta vaikiškos knygos ir gerų knygų trūksta. Labai džiaugiamės, kad pirmos mūsų nacionalinės premijos laureatų net 3 knygos pateko tarp 5 geriausių, o geriausia šiandien pripažinta metų knyga Savickytės Adelės dainoraštis ruduo. Tai labai džiugina ir tęsim tą darbą toliau, planuojam kokį 20 metų tą darbą daryti, kol ta vaikų bibliotekėlė bus labai didelė ir joje bus tikrai puikių knygų. Svarbiausiai, man teko dabar pravažiuoti visą Lietuvą, teko būti visose savivaldybėse, visose bibliotekose. Padėtis, aišku, labai skirtinga, knygomis visi džiaugiasi, bet bibliotekų padėtis vienos apleistos, bibliotekos kitos kiek tik gražesnės. Tai, aišku, jeigu mes negalvosim apie vaikų skaitimą, kaip apie problemą, kuri galbūt netgi didesnė negu alkoholis Lietuvoje, tai tokiu atveju bus viskas labai blogai po keletos metų. Iš esmės, visos problemos, su kokiamis žmogus gyvenime turbūt net susiduria, jos prasideda nuo švietimo ir kultūros. Ir švietimas, knygų skaitimas yra neatsiejama kiekvieno žmogaus ir švietimo, ir savišvietos dalis. Mūsų sumanimas šito fondo yra skatinti Lietuvos autorius rašyti knygas vaikams, kad kuo daugiau tų visiškai mažų iki 10 metų vaikų į rankas gautų knygą prieš tai, kaip jie prisėda prie kompiuterio, kad pas vaiką atsirastų santykis su knyga. Visų nacionaliniam vaikų literatūros konkursui pateikusių rankraščius autorių vardai užkoduojami, tad komisijos nariai vertina tik knygos turinį ir kokybę. Todėl daug pradedančiųjų rašytojų gali išbandyti savo jėgas ir lygiomis teisėmis varžytis su jau žinomais rašytojais aktyviai dalyvaujančiai šiuose konkursuose. Padedant fondui Švieskime vaikus, į vaikų literatūrą atėjo daug naujų vardų, o 2015 metais net 3 knygos pateko į akcijos metų knygos rinkimai geriausių vaikų knygų penketuką. Fondo išleista Ramunės Savickytės knyga Adelės dienoraštis tapo geriausia vaikų knygų kategorijoje. Pats maloniausias įrodymas, kad viena iš konkurso knygų, viena iš pirmojo konkurso knygų tapo ir metų pačių vaikų, jau pačių skaitytojo išrinkta metų knyga, vadinasi, knyga atlaikė 3 išbandymą. Pirmas tai yra rankraščių konkursas, antras tai yra komisijos, kuris sudarinėja penketuką, o jau galutinis, nežinau, kuris iš jų pats maloniausias, yra skaitytojų balsavimai. Šita knyga autorė ir redaktorė gavo labai griežtos kalbos komisijos premiją, kaip gerai sutvarkyto teksto, tobulai sutvarkyto teksto pavyzdys. Aš rašau visą gyvenimą ir tik tai šitas fondas man išleido pirmą knygą. Jūs įsivaizduojate, kaip aš jį gerai vertinu. Nes žmogus, kuris nori rašyti, jisai gali rašyti, bet reikia, kad jis išleistas būtų, kad jį kažkas išleistų. Turiu netgi draugų, kurie turi savo leidiklas ir nesiryšta, nes rizikuot nenori. O šitas fondas išrenka knygas, kurios jau atrodo, kad geros ir išleidžia ir aprašom. Vaikai kaip įvertino šiemet, džiaugiuosi be galo, nėra žodžių kaip apsakyti. Nes niekada gyvenime nieko taip nenorėjau kaip rašyti vaikams, tik tais reikėjo surasti, kas mane išleistų, kad ta mano rašinį paskaitytų. Tai dabar džiaugiuosi, kad galiu rašyti ne tik savo vaikams. Spaudai jau ruošiamos 3 nacionalinio vaikų literatūros konkurso laimėtojų knygos. Tad jau visai netrukus visas Lietuvos bibliotekas pasieks 5 naujausios knygos, kurios ne tik praturtins jaunųjų skaitytojų pasaulėžiūrą, bet ir atsakys į rūpimus klausimus, lavins fantaziją, kūrybingumą. Jūs irgi galite tapti šios kilnios misijos dalimi ir paremti fondo veiklą. Jūsų gerumas virs knygomis, kurios pasklis po visą Lietuvą. Šiandien kviečiame į susitikimą su 2 žaviomis kūrėjomis.
kurių dėka raganos tampa mielomis būtybėmis, pas kurias norisi svečiuotis labai ilgai. Kodėl jūs nusprendėte tapti vaikų knygų rašytoja? Didelę įtaką man padarė mama. Jie apipavidalindavo parduotuvių vitrinas, kurioms kūrė ekspozicijas. Daug laiko praleisdavau stebėdama jos darbą ir būtent parduotuvės įkvėpė magijos mano kūrybai, paskatino rašyti. Studijuodama Liublianoje ir paraginta brolio parašiau savo pirmąją istoriją apie atbulai šnekančią mergaitę. Nusiunčiau šią istoriją gyvai perskaityti radio eteryje. Nuo to laiko ir prasidėjo mano kūrybinis kelias. Kaip jūs manote, kokią pagrindinę misiją turi atlikti knyga, parašyta vaikams? Vaikų literatūros tikslas iš esmės yra sukurti laimingą vaikystę, kad vaikai džiaugtųsi kiekvieną dieną. Nes vaikystė tai svarbiausia, ką jie šiuo metu turi. Kiekvienas vaikas turi savų knygų skaitimo motyvų. Vienam tai skaitimo džiaugsmas, kitam būdas pažinti pasaulį. Kiekvienas jaunasis skaitytojas knygoje randa tai, ko jam reikia. Lietuviškame vertime jūsų knygos Raganiukė gudžiojoje girioje veikėja tapo Raganiuke, nors originaliai ji pristatoma kaip Scary Fairy, tai yra negera fėja. Toks vertimas iš esmės pakeitė jos prigimtį. Kaip į tai reagavote? Buvau truputį nusivylusi, nes slovėniškai mano knygos herojės vardas ir tam naudojamas žodis yra naujadarai ir turi kitokią reikšmę. Tačiau išvertusi lietuvių kalbą, jis tarsi gauna neigiamą atspalvį, nes verčiamas kaip negera, baisi fėjūkštė. Todėl man labai gaila, kad vertimas atėmė kažkiek žavesio, kuris yra slovėnų kalboje. Kokį patarimą galėtumėte duoti tėvams tų vaikų, kurie nenori skaito knygas? Iš savo patirties galiu pasakyti, kad vaikai apskritai nedaug skaito. Netgi mano sūnus labiau linkia žaisti kompiuterinius žaidimus, nei skaityti knygas. Tačiau aš bandau su juo susitarti, kad bent pusvalandį per dieną jis skirtų skaitimui. Taip pat skaitau kartu su juo, knygas mudu aptarinėjame. Kalbant apie knygų iliustracijas, ar jums sunku rasti kompromisą su knygų dailininkais? Iliustracijas knygai Raganiukė gudžiojoje girioje kūrė Karolina Fo. Šis bendradarbiavimas buvo labai lengvas. Tai smagi patirtis. Mudvi kartu kūrėme Raganiukės įvaizdį. Daug kalbėjome, ieškojome, tarėmės, kaip galėtų atrodyti pagrindinė veikėja. Bendradarbiavimo patirtis su Jana buvo labai maloni ir lengva. Jos istorijos pasakojimo būdas yra toks aiškus, kad tekstas man kaip iliustratoriai buvo geriausias vadovas. Ji manimi pasitikėjo ir davė daug kūrybinės laisvės. Taigi jaučiausi labai laiminga dėl tokio bendradarbiavimo. Kas jūs labiausiai žavi, esant knygų vaikams iliustratorė? Labiausiai man patinka kūrybinė laisvė, kad galiu išlaisvinti savo vaizduotę ir kurti įvairius pasaulius, kuriuos įkvepia autoriaus tekstas. O su kokiais iššūkiais tenka susidurti, kuriant vaikams? Kartais galvoje skraido per daug idėjų vaizdų ir tau reikia surasti būtent tokį vaizdinį, kuris labiausiai tiks tam tekstui ir geriausiai papasakos istoriją. Jūsų sukurtos iliustracijos nėra tipinės vaikų knygoms. Jos yra pastelinės, švelnios, daug balto fono. Kodėl jūs pasirinkote tokį stilių? Ir ką manote apie rėkiančias, ryškias iliustracijas, kuriomis mirga knygų lentynos? Man įdomu, kas galėtų duoti tikslo prašymą tam, kas yra tipinė vaikų iliustracija. Pati turiu vaiką ir nuolat matau, kokio ryškumo yra dauguma knygų ir žaislų. Mano piešimo stilius yra instinktyvus, ateina iš vidaus. Tad manau, kad iliustracijos turi būti universalios ir patikti ne tik vaikams, bet ir suaugusiems. Vaikų literatūros ekspertė Inga Mitunevičiūtė dovanoja dar vieną džiaugsmą jūsų mažiesiems. Katrinos Valente knyga Mergaitė, kuri laivą pasidarė ir pasakų šalį apiplaukė. Ši autorė yra nauja lietuvių vaikų ir jaunimo literatūroje, tai yra amerikiečių autorė, jau labai žymi, ji kuria poeziją ir fantasy žanrą. Jau pats pavadinimas šios knygos Mergaitė, kuri laivą pasidarė ir pasakų šalį apiplaukė, verčia suklusti. Kažkas šiandien taip, ogi pakeista žodžių tvarka. Ši knyga nustebino tuo, kad yra ištisai intertekstinė knyga.
tai yra labiausiai skirta tiems pašvestiesiems, kurie atpažįsta iš vieno kūrinio į kitą klajojančius motyvus, netiesioginės citatas, bendrasias vietas, siejančias įvairių laikotarpių ir žanrų kūrinius ir atveriančius po kojomis tokią literatūrinę gelmę, kad pažvelgus žemyn gali pradėti svaigti galva. Kūrinėje galim atpažinti motyvus iš tokių literatūros kūrinių ir labai žinomų klasikinių kūrinių. Iš Ozo šalies burtininko, Alisos stebuklų šalyje, pelenės, graikų mitologijos elementus, šiek tiek Hario Poterio, Robinzono Kruzo ir Narnijos kronikų. Taipogi pasakų, kuriuose veikėjas turi rinktis kelią, o bet kuris pasirinkimas reiškia ir kokį nors praradimą. Bet visi šie motyvai, kurie atpažįstami tiems, kurie skaito labai daug vaikų literatūros, yra supinti į tokią gražią pinę, kad kartais gali būti ir net pažįstami tiems, kurie turi netokią akylą akį. Šioje knygoje akivaizdu, kad nyksta ribos tarp žanrų. Pagal apimtį ir sudėtingumą kūrinys pretenduoja į romaną. Pagal poetiškumą, didžiulį dėmesį kalbai ir paties pasakojimo konstravimui, lyrinius nukrypimus ir inversinę žodžių tvarką, apie kurią aš jau užsiminiu, kuri matyti pačiame pavadinime, į prozą parašytą poezijos kūrinį. Na, o išvardintas veikiančių asmenų sąrašas ir dramaturginis vyksmas leidžia kalbėti apie dramaturgijos elementus. Tai yra knyga apie kelią, kurį turi nueiti, kad užsiaugintum širdį. Taip pat apie sprendimus, kuriuos turi priimti pats savarankiškai ir niekas tau negali padėti. Apie pasakų šalį, kurioje labiau nei kur kitur klesti sąlygos šią širdį užauginti, kur netrūksta nuotykių ir išbandymų, kur reikia išmokti drąsos ir ryšto žvelgti į pasaulį kūrybiškai, suprasti kitus gyvus padarus, gyvenančius pagal savo taisyklės ir dėsnius. Pasakų šalyje nėra negyvų daiktų. Jie visi jaučia, gali papasakoti savo istoriją ir net įspirti tau į koją. Jame galioja kiti dėsniai, artimi šiuolaikinės kvantinės fizikos atradimams, kai išnyksta atstumas tarp subjekto ir objekto, tarp veikiančiojo ir veikiamojo, visi tarpusavyje susiję, o erdvės ir laiko dimensijos lengvai nesuvokiamos prie kasdienybės mechanikos pripratusiam protui. Patekęs į šią šalį, jau niekada nebebūsi toks, koks buvai iki šiol. O tam, kad patektum į ją, reikia išspręsti galvos ir kai ką paaukoti. O nesakysiu ką, tegul skaitytojas išsiaiškina pats. Šiandien pristatome didelio susidomėjimo sulaukusias leidybos namų Terra Publica knygas. Pirmojoje penketuko pozicijoje karaliauja Animalium, didysis gyvūnų muziejus. Tai pažintinė knyga, skirta kiekvienam, kuris domisi gamta ir gyvūnų pasauliu. Vos atsivertęs knygą, skaitytojas pasijunta tarsi muziejuje, kuriame daugiau nei 160 eksponatų iš viso pasaulio. Keliaudamas po 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę veikiantį muziejų, kiekvienas gali tyrinėti tikslius gyvūnų piešinius, sužinoti pagrindinę informaciją ir daugybę įdomių faktų apie kiekvieną iš jų. Knygoje pateikta informacija supažindina skaitytojus su gyvūnijos pasaulio įvairove, leidžia atrasti priešistorinių ir šių dienų gyvūnų panašumų, skirtumų, išsiaiškinti, kaip ilgainiui skirtingos rūšys keitėsi dėl to, kad išliktų. Antroje vietoje – spintos istorijos. Keliomis premijomis apdovanota Danguolės Kandrotinės knyga nukelia vaikus į paslaptingą senos spintos gyventojų pasaulį. Vieną lietingą dieną Emilija pagaliau užsiropščia į palėpę. Jei prieš akis atsiveria levandomis kvepintis pasaulis, nušviestas 2 nedidukų langelių. Medinės spintos gyventojai su ja pasidalyja savo istorijomis, paslaptimis ar net meilės atodusiais. O vieną dieną pasaulis ima ir apsiverčia aukštyn kojomis. Penketuko viduryje atsidūręs solidus leidinys prie stalo visa Lietuva į dosnę istorinę užstalę susodina įvairių epochų ir socialinių sluoksnių knygų valgytojus. Pirma tokios apimties knyga, plačiai nušviečianti Lietuvos mitybos ir maisto kultūrą nuo seniausių laikų iki šių dienų, pristatanti įvairių Lietuvoje gyvenusių socialinių sluoksnių bei tautų virtuvę, puikiai dovana ne tik maisto ar istorijos gurmanams, bet ir kiekvienam lietuviui ar į mūsų šalį atvykstančiam svečiui.
Ketvirtoje sąrašo pozicijoje – kruopos. Skanus ir sveikas maistas nebūtinai turi būti brangus. Kruopos yra vienas pigesnių maisto produktų, o iš jų gaminami patiekalai gali būti patiekiami netgi prabangiausių vakarienių metu. Kruopos tinka ne tik košėms, triuboms, bet ir salotoms, įvairiems užkančiams, piragams, desertams, gėrimams gaminti. Su šia knyga pamaitinti šeimą ar nustebinti svečią tikrai paprasta. Penketuką baigė puiki kelionių palydovė – knyga Po Lietuvą su šeima. Profesionalų parengtas kelionių vadovas skirtas visoms giminės kartoms. Į vieną dieną seneliai, tėvai ir vaikai nuspręstų sėsti automobilį ir pakeliauti po savo gimtinę, šioje knygoje jie ras specialiai šeimai parengtus 25 maršrutus ir daug naudingos informacijos. Kaip pasirengti kelioniai, ką įdomaus papasakoti mažiesiems, kur papietauti, kur geriausia vieta nusifotografuoti ir netgi ką parsivežti lauktuvių. Knygos sudarytojai tiki, kad laikas praleistas su mylimiausiais žmonėmis yra pats vertingiausias. Atsisveikindama linkiu to stabilumo jausmo, kurio mums negali padovanoti pavasaris, tačiau su kaupu atseikėja knygos. Iki!